All I want for Christmas is cash. Down below. Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Austėja iš Qubils ir sveiki atvykę į naują tech naujienų epizodą. Šiandien turim daug ką aptarti, tai šoksim prie vietinių Qubils naujienų, bet pradžiai noriu supažindinti su mūsų nauju ofiso gyvūnėliu. Reikia dabar kažkaip jį paimti atsargiai. Nesulaužys. Jo vardas yra Pagaliukas. Ir jis juda. Kartais. Nerealiai džiaugiamės, kad Lietuvoje Valorantas toks populiarus ir mūsų turnyre per tokį trumpą laiką užsiregistravo net 22 Valorant komandos. Čia yra 110 žmonių. Tai norim tik priminti visiems žiūrovams, kad šį sekmadienį bus tiesioginė Valorant turnyro transliacija mūsų YouTube kanale, kurios metu bus galima stebėti 3 geriausias Valorant komandas. O lapkričio 16 dieną, kitą savaitgalį, 17 val. Kviečiame visus atvykti į Vilniaus Akropolio Topo centro parduotuvę, kur gyvai bus galima pamatyti, kaip 2 geriausios Valorant komandos kovos dėl čempiono titulo. Turnyro nugalėtojai išsineš net 1500 eurų prizą, o mūsų transliacijos partneriai Esport Stop apdovanos turnyro MVP žaidėją. Labai kviečiam visus palaikyti savo mylimas komandas, atvažiuoti į Vilniaus Akropolio Topo centrą gyvai pažiūrėti Valorant turnyro ir smagiai praleisti laiką. Aš tai žiauriai excited. O jūs? O dabar prie international naujienų. Praeitą savaitę Apple savo YouTube paskyroje išleido net 3 video vieną po kito pristatydami naujus produktus. Ir viso to centre atnaujinta Apple Intelligence sistema. Jau ankstesniame Tech naujienų epizode, Tech naujienos 27, pristatyta Apple Intelligence išėjusi kartu su iOS 18.1, iPadOS 18.1 ir macOS Sequoia. Oh my god. Sequoia 15.1 operacinėmis sistemomis žadėjo daug naujų funkcijų. Tačiau dabar jų bus dar daugiau. Taigi, kas buvo patoblinta? Dabar bus galima dar lengviau perrašyti ir koreguoti tekstą skirtingose programose, gauti vertimą čia ir dabar, bei padėti jums su teksto rašymu, jei visgi pritrūktų idėjų. Nuo šiol Siri geriau supras kontekstą, pratęs pokalbį ir ras tai, ko jums tikrai reikia pasitelkdama greitus atsakymus su ChatGPT. Su Photos programa galėsit pašalinti nepageidaujamus objektus iš nuotraukų. Private Cloud Compute duomenų talpykla, kurioje bus dar daugiau vietos jūsų failams ir tuo pačiu daugiau saugumo. Pagal Apple jie negalės prieiti prie tų duomenų ir taip užtikrins maksimalų vartotojo privatumą. O kaip yra iš tiesų, nieks nežino. Bet kokiu atveju Apple Intelligence visiškai nemokamai galės naudoti visi iPhone, iPad ir Mac turėtojai su artimiausiu programinės įrangos atnaujinimu. Nors iš pradžių sistema veiks tik anglų kalba, Apple planuoja artimiausiais mėnesiais įdiegti ir papildomų kalbų. Tikimės netolimoje ateityje bus ir lietuvių. Aš tai pavyzdžiui savo 15 Pro jau naudoju lietuvių kalbą. Dar spalio pradžioje Rusijoje turinio kūrėjai nutekino informaciją apie būsimus MacBook Pro kompiuterius su M4 procesoriais, kurie bus išleisti 2024 m. lapkritį. Vaizdo įraše buvo pademonstruota, kaip išpakuojamas naujas 14 colių MacBook Pro modelis, o X platformoje buvo įkeltos nuotraukos, kuriuose matomas tikslus kompiuterio aprašymas ir specifikacijos. Kol vieni galvojo, kad tokia informacija buvo tik spekulacijos, praeitą savaitę Apple pristatyme pamatėme, kad visgi tai buvo tiesa. Apple išleidžia atnaujintą 14 ir 16 colių MacBook Pro kompiuterių liniją su naujais M4 procesoriais – M4, M4 Pro ir M4 Max. Visi modeliai bus greitesni, turės daugiau Thunderbolt 4 arba Thunderbolt 5 jungčių, dėl kurių duomenys persikels itin greitai ir veiks ilgiau dėl didesnės baterijos – net iki 24 valandų. Buvo pasirinktas XDR ekranas, kuriame matoma mažiau atspindžių ir pasiekiamas iki 1000 nitų ryškumas žiūrint SDR turinį ir iki 1600 nitų maksimalus ryškumas žiūrint HDR turinį. Atnaujintus MacBook Pro galima bus įsigyti sidabrinės ir kosminės juodos spalvos, o kaina prasidės nuo 1499 eurų už 14 colių kompiuterį ir 2299 eurų už 16 colių kompiuterį. O jei jums kilo klausimas dėl MacBook Air, tai tiek M2, tiek M3 procesorius turinčiose modeliuose Apple padidino ramus iki 16 GB ir paliko tą pačią kainą.
Kartu su MacBook Pro išeina ir nauji 24 colio iMac kompiuteriai, taip pat su M4 procesoriais. Iš išorės jie, galima sakyti, visai nepasikeitė. Dizainas vis dar plonas, stačiakampis ir spalvingas. Tačiau pristatytos naujos spalvos – mėlyna, violetinė, rožinė, oranžinė, geltona, žalia ir žinoma sidabrinė. Tad rinktis tikrai yra iš ko. Atnaujintas iMac žaidžiant žaidimus bus 1,1 karto greitesnis nei iMac su M3 procesoriumi ir 2 kartus greitesnis nei iMac su M1 procesoriais. Kalbant apie papildomus priedus, priekyje bus 12 megapikselių Center Stage kamera, kuri turi Desk View, kas reiškia, kad kiekvieno skambučio metu galite rodyti ir kas yra pas jūs ant stalo. 4 Thunderbolt 4 jungtis, nano tekstūros ekranas, kaip ir MacBook Pro, sumažinantis atspindžius ir iki 3 kartų greitesnis Neural Engine. Taip pat bus tokios papildomos funkcijos, kaip jūsų iPhone telefono ekrano atvaizdavimas iMac ekrane, dar kitaip vadinamas mirroring ir Apple Intelligence. Išankstiniai Mac užsakymai jau prasidėjo, o jų kaina bus nuo 1199 €. Prekyboje galėsit iMac įsigyti nuo lapkričio 8 dienos. Ta pačia lapkričio 8 dieną bus galima įsigyti ir galingesnį nei bet kada anksčiau Mac Mini su naujais M4 ir M4 Pro procesoriais. Miniu jis pavadintas ne tik dėl to, kad jo dydis tik 12 ant 12 cm, bet dar ir dėl to, kad tai pirmasis Apple kompiuteris, kurio CO2 emisija yra visiškai neutrali. Prie to prisideda ir tvari pakuotė. Vienas iš Apple 2025 metų tvarumo tikslų. Mac Mini atnaujinimai buvo atlikti geresniam oro srautui užtikrinti, greitesniam duomenų perdavimui su Thunderbolt 5 jungtimis iki 120 gigabitų per sekundę ir didesniai laisvei rinktis nuo 16 GB operatyviosios atminties iki 64 GB. Thunderbolt 5 jungtis užtikrins itin spartų duomenų perdavimą iki 120 gigabitų per sekundę greičiu, o žaidimų parsisiųsit dar daugiau, nes galit pasirinkti net 8 terabaitų talpos variantą. Naujojo Mac Mini kaina prasideda nuo 550 € už M4 modelį, o M4 Pro bus nuo 1299 €. Ar mes rinkoje ir CES 2025 renginyje pamatysime tiesioginį konkurentą Intel ir AMD procesoriams? Ir nepatikėsit, kas yra tas konkurentas? Ne, tai ne Qualcomm ir ne Apple. Tai ką? Nvidia CPU! Wow! Guys, this is not a test. This is not a test. Nvidia išleidžia savo procesorius. Anyways, Nvidia bendradarbiaudami kartu su Mediatek kuria pirmąjį paprastiems mirtingiesiems kaip mes skirtą procesorių aukščiausios klasės rinkai. Šis ARM modeliu pagrįstas dirbtinio intelekto procesorius bus skirtas Windows on ARM sistemai. Jis bus gaminamas naudojant pažangę TSMC 3 nanometrų technologiją ir konkuruos net su naujai išleistu Apple M4 procesoriumi bei Qualcomm modeliais. Nvidia procesoriai turėtų pasirodyti 2025 m. rugsėjį, o produktų papildymas ir platesnis išleidimas numatomas 26 metų kovo mėnesį. Beje, sveikiname Nvidia, kurių akcijų vertė taip išaugo, kad jie buvo priimti į 30 svarbiausių JAV bendrovių akcijų rinkos indeksą vietoje Intel beje. Ouch. Laukia labai įdomus 2025 metai. Tęsiant apie procesorius, pats Gigabyte patvirtino, kad AMD 16 branduolių Ryzen 9000 X3D jau pakeliui. Kol visi buvo nusivylę naujais Ryzen 9 kartos procesoriais ir šlavė iš lentynų 7800 X3D, matė dabar jų kainos beje. AMD kūrė Zen X3D liniją. Ją pradeda Ryzen 7 9800 X3D, kuris turės 104 MB spartinančiosios atminties ir pasieks daugiau nei 5 GHz taktinį dažnį. Teigiama, kad jis bus 24% geresnis nei jo pirmtakas ir 20% efektyvesnis nei Intel 9 285K. Naujo AMD procesoriaus kaina turėtų būti tik 450 €, bet pajėgumas žadama, kad tikrai bus įspūdingas. Mes jau nekantravom jo susigyti. O jūs kaip? Tiek tų naujienų šios dienos Tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad mane žiūrėjot dar vieną savaitę. Nepamirškit pasižiūrėti mūsų Valorant turnyro, o per finalus ateiti gyvai pasižiūrėti, kartu susitikti su mumis ir visais žaidėjais bei mūsų specialiais kviestiniais svečiais, galiu pasakyti tik tiek. Tai susitiksim Topo centre lapkričio 16 dieną, jeigu ką, o jeigu jūsų nebus, tai susitiksim kitam naujienų epizode. Ate!